taip, kad jau matote keurai išilgai. Ar išties, kad žmona taip mato jūs visiškai keurai ir jūs jau nebeturite net ką paslėpti nuo jos? Jis išties taip viską numato į priekį. Pranai, žinot, aš pradu dėl jūsų jaudintis, jūs taip be nuodėmės ir pragyvenote tas 33 metus. Viską buvo. Padarykite taip, kaip aš dabar parodžiau. Išvėlį. Super! Aš ištirpau ir iš karto naują Maseratį tau nupirkau. Atvežiau tau savo draugą Albiną. Jis jau sėdi ir tave iš naujo kabina. Tu bijai šokti pirmą parašiutu. Čia ant tavęs, taip pat visas nebu. Sakau, šokam kartu, mažutė, tai bus mum drąsiau. Ir tada su tavim aš tai pirmą kartą padariau. Leidžiamės lėktuvas, pakilęs aukštai. Mums mojuoja ant žemės laimingi pasaulio vaikai. Yra taip pagaliau 4 dešimtukai. Daina
skiriama Jurgai ir mums visiems. Come on, DJ! Aš turiu jums gerą naujieną, mes visi dainuosim dainą dieną, o po to keliausim, kažkur prasigrausim. Žinau tik vieną dainą, kad reikia dainuoti, repuoti ir aplink tave merkos ima supuoti. Jurga, mano partnerė Jurga. Žinot, aš pirmą kartą turėjau tokią karštą savo širdelį girdėjau. Gerai. Supraskit mane, kai trinasi karšta moteris dainavimo metu, žinokit, nelengva. Tikrai nelengva. Okay. Ugnis turi labai daug reikšmių. Viena iš jų mes galime jos pagalbą sušilti. Galime jos pagalbą pasidalinti maistą, bet neatsargiai linti su ugnimi galima ir apsimuoti. Šiandieną ši ugnis simbolizuoja jūsų praėjusių kartų, jūsų pačių meilę maistą, kurią jūs ir perduosit savo. Aš džiaugiuosi su jumis kartu, kad mes turime vieną didelę bendrą šeimą, tai nėra trys atskiros šeimos. Jūs dabar turite du vaikus, o jūs turite keturis tėvus ir už tai visi pavadai. Jens, du, paleidžia! Vitalijaus ir Lauros naujo žvaigždynas. Naujas pušynas. Nuo širdžiai pasakysiu, išlaikyti geresnio trolio gyvenime nesu matęs. Super, paplojame, neįtikėtinti. O šiandieną, Hebra, šiandieną aš noriu pasakyti, kad vestuvės tęsės toliau su mūsų kompanija į garsą, su mūsų didžiai Ainu. Šiai kimirkai visiems sakau didelį ačiū. Ačiū, kad buvom kartu. Ačiū, kad buvo galimybė susitikti šiandien čia. Ačiū visiems už puikų vakarą. Ačiū dar kartą tėveliams, mamytėms, Jurga. Na, aš pasakysiu, kai galvosim, nes su mūsų dalim susituokim. Hebra, žinokit, gera būti scenoje. Nesirinkome pavasarių ir šiandieną daugia. Jei kada nors nespėtume, kai nepasikalbėti. Jei nieko neturėtume, jei liautumės tikėti. Tačiau paimkiu telefoną, surinki draugo numerį ir pamatysi, palengvės, kol vienas kitą turime. Ne paskutinį kartą susitikom.